Sveiki gyvi. Nauja diena, 30 dienų iššūkių ir 30 naujų sprendimų. Vakar aš kaip galvojau vakare apie tuos sprendimus, kurie buvo padaryti per šitas pastarąsias dienas ir apie tuos sprendimus, kuriuos galbūt reikės padaryti per ateinančias 20 plus dienų. Tai viena ko esu tikras, kad bet kokiu atveju tie sprendimai ir dabar yra aktualūs, juos vis sąmoningiau atkreipiu dėmesį. Ir atrodo lyg labai paprasta, bet iš kitos pusės kartais pamirštama. Kartais pamirštama ir kai susiduriama su situacija, kuomet reikia gesinti gaisrus, tuomet labai pravartu yra pasižiūrėti išsamiau, kokie tie sprendimai buvo padaryti. Tad šiandien turim šeštą dieną ir šiandien gaisrų gesinimas. Skubam, lekiam, dėliojamės viską. Daug reikalų, kai kuriuos dar spėsiu parodyti. Jau girdžiu beldžia kolegos, į duris reikia atidaryti, nes viskas po raktu, po kortele. Tai laukia įdomi diena, su daug įspūdžių, kurių tikrai bus bent jau radio stoties eteryje. Genties link. Tai ką pradedam per pietus praktiškai ir baigsim vakare. Ruošiasi Romualdas. 4 ar 5 laidos bus įrašytos žinių radijoje. Ir šiandien viena iš tų dienų, kaip ir minėjau. Skubom, darom, visko reikia greitai ir visko reikia dabar. Tai įpusėjus procesui pasikalbėsim turbūt plačiau. Kaip čia mums sekasi? Ne. Gerai, viskas einam į eterį. Pagavau. Romualdas persirenginė. Čia visiškai neseniai dar buvo ir nuogas praktiškai. Mes turim pakeisti savo aprangą, todėl kad įrašinėjom kelias laidas vienu metu ir atrodo, kad čia mes kažkokį pasikeitimą darim. Tai sakėm, kitą kartą reikės apsikirpti vietoj. Jaučiu, kad plikai. Ane? Gerai. Svarbiausia turėti šlipsą. Visa kita? Visa kita susitvarkys. Ok, judam link paskutinių laidų įrašų. Todėl, kad aš nežinau, kad čia tavo, aš galvoju, kad povėl. Dabar pykstasi. Pykstasi dėl visokių ten, dėl kaklaraiščių, tinka, netinka. Romualdai, mes šiandien turėjom 2,5 valandos įrašų. Tau dar turi žodžių ką nors pasakyti, ar ne? Išeinant, aš to parodysiu. Išeinant, reiškia, iš žinių radijos studijos, o ateik, mano instituto direktorė, Romano laiko Povilo marškinius ir sako, nu tu Povilai, tu nematai, kad tu derint nemoki spalvų, sako, tu pažiūrėk. Čia iš vis, nesąmonė. Ir tada Povilas nejučia sako, žinai, man tai tas pats, nes marškiniai kaklaraštis ne mano. Nesuprato žmonės, pagal ką derino, aš Povilu paaiškinu, pagal ką aš derinu. Bet... Jo, klausyk, aš turiu klausimą. 30 dienų, 30 sprendimų. Šiandien kokį tu sprendimą padarai, kuris tau gali būti aktualus ir po 30 metų? Jeigu duodi kažkam nešiot savo marškinius... Ne, bet čia jau kausi, tikrai. Koks yra kitas... Ne mano ten marškiniai, dar kad koks yra tavo sprendimas, gal tu dar nepadarėjai. Okay. Bet jeigu padarėjai, koks yra sprendimas tau šiandien aktualus, tu jų darai daug, tūkstančius mes darom sprendimų, bet koks buvo šiandien sprendimas aktualus, kad tau turėtų naudos ir prasmės dar po 3 metų? Atsikartojantis sprendimas, kurį aš kartais prisipažinsiu pamirštu. Nu, tikiuos ir ne tik man aktualus, bet visiems Lietuvos gyventojams bus. Žinių radijo klausytojams. Šiandien priėmiau sprendimą ir žinių radijas priėmė sprendimą, kad mūsų pirminę sutartį pratęs ir rašinė toliau geras genties link laidas. Tai čia toks komercinis išorinis sprendimas. Jis toks biškai pasigiriant. Pasigiriant, nes turiu grafiką ir mes pasirodo tik startavom ir toj parodysiu. Trečioj vietoj iš karto tarp visų šviečiamųjų laidų, neblogai, per 1 mėnesį. O asmeniškai priėmiau sprendimą, žiūrėdamas į tą grafiką, ir kai tu manęs paklausė, kur tikslai, o kaip čia ko mes sieksim toliau, kad daryt gerai, nehaltūrinti, daryt gerai. Aš vat jį priėmu kartais, ir aš kaip ir visi esu žmogus, ir nuvažiuojam kartais nuo tų rėžių, pahaltūrinam, nespėjam, biškutį laiko pritrūksta, bet nusprendžiau, kad gerai darimas duoda ilgalaikį daug didesnį vis tiek rezultatą negu tas pribėgimas, nubėgimas. Tai tą, ką aš darau, jeigu jau darau, tai daryt gerai. Arba turėt drąsos savo pasakyti, nedarysiu tu to, tai net nepradėk. Okay. Supratau, viskas. Tai ačiū tam. Gerai, už naujas 4 laidas. Ir tu atkreip dėmesį į savo kaklaraiščius.
ką tu čia žiūri į tą ekraną, ką tu čia spaudi? Let's change the world and open the possibilities. Tonininkas bėga. Tai šventinis bankukenas. Ok, čia reikia perskaityti esminį dalyką. Taip, o esminis dalykas čia skamba... We are sustainable, world-changing, blockchain, marketing, community, business strategy, enterprise, inspiring humans all over the world. Super nice, amazing, empowering individual, said my Shea culture, growing. Tach, driven, just random words, application, diversity, okay. Jeigu galvojat, kad čia viskas labai faina, tai kartais būna dienų, kai reikia susimti už galvos, nes galvoja, kad smegenys išbėgs. Tai vat, vakaras, pusė 8 vakaro. Kada mes šią rytą šiandien pradėjom darbą susirašinėti nuo kokios 4 ryto ir reikalai sukasi. Tai vat, šiandien sprendimas aiškiai žinot, ko tikrai nedaryt, nes kitokio atveju taip, baigėsi dar viena diena ir dar vieni sprendimai. Tikiuosi, kad jums geriau. Man tai gerai viskas. Burnautas gali taip. Oi.